dainas dainuoja visi. Jam nesvetima didžioji Eurovizijos scena. Bet norisi dar. Pilnos koncertų salės. Geriausio atlikėjo titulas. Ar jis vertas dar kartą atstovauti Lietuvai? Ar Europa jam bus nuolanki? Donatas Montvydas. Bravo, puikiai, puikiai, šaunuolis. Ach, Donatai, jūs esat nuostabus. Ačiū labai, maestro. Taip, jūs esat puikus, pakartosiu dar kartelį ir nuostabus. Aš sakiau nuostabus. Jūs jau sakėt. Sakiau nuostabus, o gražus sakiau? Ne. A, jūs gražuolis, ja, tas, na, gražu. Bet mes komisijoje taip pat turim gražuolių. Gražesnių. Nu, negražesnių. Čia aš apie kurį dabar čia aš? Dabar jau teisingai turi pasirinkti. O dabar taip pakliuvau. Tai gal aš jūs pakomentuosiu. Taip. Ne, mano komentarą jau girdėjote. Aš jūs esu... Mes tada pasikomentuojam vienas kitą po laidos. Ir mums puikiai sekasi.
labai noriu pagirti ir pasidžiaugti, nes nu, čia yra vienareikšmiškai kitas lygis ir nuskambėjo čia, na, aš įsivaizduoju, kad per televizijos ekranus tai bus dar dvigubai ištransliuoti tam tikri sprendimai, režisūriniai, apšvietimai ir taip toliau. Tai buvo, nežinau, užtikrinta stabilu, modernu, žodžiu, kliks Eurovizijoje mergaitės ir ne tik. Oi, nu žodžiu, pagiros. Donatai, aš jums klausimą dar. Jums faina būti Donatu Montvidu? Aš mėgau jas, būdamas Donatu Montvidu. Klausykit, galima aš pabūsiu? Prašau. Teks nusirengti. Bet tada man reiktų pabūti jumis. Taip, aišku. Gerbi žiūrovai. Mes šį vakarą tęsim toliau Eurovizinę transliaciją. Norim pakalbėti Donatą Montvidą. Nu, čia aš čia šitam... Padainuok dabar. Vis tiek nepaslaptis, kad Donatas pats nedainuoja. Dainuoja dar ir kaip dainuoja. Taip, aišku. Gerai, juokus į šalį, labai rimtas konkursas. Dariau Užkuraitį. Jūsgi dainuoja taip pat? Taip, laisvai laikiu. Na ką pasakyti, iš tikrųjų, ši daina ir šis atlikėjas yra tiek daina, tiek atlikėjas, kuriais aš tikiu. Gera daina, geras atlikėjas, vienas iš tų pačių geriausių šiais metais. Oi, kaip komisija vartosi, turi aiškius finalistus, pretendentus į tą vienintelę vietą ir, na, jūs tas vienas iš, sakykite tiesiai šviesiai, jūs esat tas, Ramūnai. Jūsų daina ir jūsų pasirodymas yra vienas iš tų, dėl kurių, na, tikrai būtų pakankamai ramu ir gera, jeigu tai keliautų į Euroviziją. Jūs esate iš tų atlikėjų, kurie atėjo čia su aukščiausiais tikslais. Aš įsivaizduoju, kad jūs tenkintų tik pirmą vietą, nes jūs čia to ir atėjot. Ir mano nuomonė, pasižiūrėjo šitą pasirodymą, vienintelis dalykas, kurį jūs galėsit kaltinti, jeigu jūsų šitą svajonę neįsipildys, tai bus būtent jūsų pasirinktas pasirodymo būdas, nes jis yra labai preciziškas, jis turi gerai atrodyti kiekviena smulkmena, kiekvienas žvilgsnis, kiekvienas žingsnis, kiekvienas planas, kiekvienas kadras. Ir tai yra vienintelis dalykas, kuris gali jums pakišti koją mano akimis. Nes, na, tiesioginiuose eteriuose visko būna. Ir kai kuriems kitiems atlikėjams mano akimis yra lengviau. Nes jie turi tokius, na, pasirodymus, kuriuose, jeigu ten žingsnis ne į tą pusę ar kažką, tai nieko nekeičia. Jūsų atveju tai gali pakeisti labai daugą. Todėl aš nežinau, aš neįkalbinėjau jūsų keisti pasirodymą ir jūs bet kuriuo atveju nepaklausytumėt, nes turit savo viziją. Bet aš tikiuosi, kad jūs suvokėt šitą riziką. Ir einat būtent žinodamas labai gerai tai. O šiaip, na, apie kūrinį visi viską pasakė. Tikrai gerai skamba. Teisingai Ramūno sako, aš ir jaučiuosi, kad jeigu žiūrėt bendrai šiuo paveiksliuko, jeigu nelaimėsiu, aš toliau stengsiuos daryti kažką, tai nes tokia mano siekiamybė yra ne tik savirealizacija, bet šiaip siekiamybė kaip žmogaus. Ačiū jums, ačiū Donatai, nesupratau, ką pasakėte, bet ačiū. Ačiū. Labai stengiu. Ačiū. Sėkmės. Aš tiesiog sau netleišiau to, kad aš nepadariau visko. Man laimėti yra labai svarbu ir aš tikrai viduje kovoju dėl to. Bet man svarbiausia viduje savo pasakyti, kad atsistojau ir padariau viską, čia svarbiausia. Nes, sakai, grįžti namo ir tu gali būti pirmas, bet jautiesi, kad tai yra negarbinga, pavyzdžiui. Tai tada tai man to netenka. Tuose man to nereikia. Aš taip sakau, jeigu mane apdovanojimu, dėl kurio švilpia visa publika, aš jį padėčiau ir išeičiau, nes manis neturi reikšmės. An kiek svarbu garbingai tą pasimti ir išsikovoti. Tai